Labadiena, sveikinamės pirmąją vasaros dieną bei tarptautinę vaikų gynimo dieną. Jūsų eteryje naujienos per 5 TV. Šiandien startuoja bendrasis priėmimas į Lietuvos universitetus ir kolegijas. Nuo šiol galima teikti prašymus, bendrojo priėmimo prašymai teikiami ir koreguojami tik internetu LAMA-BPO informacinėje sistemoje iki Liepos 19 dienos. Šiemet bendrajame priėmime dalyvauja 42 aukštosios mokyklos. Preliminariais duomenimis į valstybės finansuojamas vietas universitetuose numatoma priimti per 7000 kolegijose beveik pusseptinto tūkstančio pirmakursių. Viena šių metų naujovių stojantiesiems nebereikės fiziškai pristatyti dokumentų, liudijančių apie 2009 metais ir anksčiau Lietuvoje įgytą išsilavinimą. Dokumentų kopijas prisegti nuo šiol galima LAMA-BPO elektroninėje sistemoje. Pagrindinio priėmimo pirmojo etapo rezultatai bus skelbiami Liepos 23 dieną. Lietuvos kabelinės televizijos asociacija savo narius šiandien pakvietė į kasmetę jau 20-ąją konferenciją, kurioje aptariamos televizijos rinkos tendencijos. Nors neseniai įsigaliojusios visuomenės informavimo pataisos suteikia daugiau galimybių kovoti su dezinformacija ir akiliau reguliuoti retransliuojamas televizijos programas, visgi atsiranda naujų grėsmių. Šį kartą konferencijoje pavadinimu skaitmininė darbotvarkė iššūkiai pokyčiai galimybės akcentuota, kad didžiausios grėsmės kyla dėl ne pagal mūsų šalies įstatymus veikiančių internetinių televizijų, kurios dažnai rodo propagandiniais pripažintais kanalus. Tad Lietuvos radio ir televizijos komisija pasiūlė blokuoti tokias svetaines, internetu teikiančias TV programų platinimo paslaugas ir inicijuoja naujas įstatymo pataisas. Tam pritarė visi kabelinės televizijos asociacijos nariai. Problema yra ta, kad tas toksai ribojimas tų programų, be abejo, jis sukelia labai didelį abonentų nepasitenkinimą dalies abonentų. Ir dalis abonentų iš tiesų, kadangi tos paslaugos yra plačiai reklamuojamos, jas galima pasiekti ir socialiniuose tinkluose, ir kitur, ir taip sakant, draugas draugui siunčia, tai iš ties jie tiesiog išeina iš operatorių ir ieškosi šitų paslaugų, kurios yra niekam neatskaitingos. Nors įstatymą yra įtrauktos internetu platinamos programos. Tačiau jų reglamentavimas yra labai sudėtingas, kadangi, kaip žinia, iš internetu paslaugas galima teikti nebūtinai būnant Lietuvoje. Ir iš ties komisija, jinai be abejo, deda pastangas, kad tie paslaugų teikėjai atsišauktų, nes jie privalo registruotis komisijoje. Tačiau, kadangi dažniausiai tai yra kitose šalyse veikiantys ūkio subjektai, tai be abejo, tiesiog komisija nepasiekė jų. Tokie nelegalūs paslaugų teikėjai užima net apie 20% rinkos. Vienas iš kovos būdų su nelegaliais internetinės televizijos paslaugų teikėjais yra jų interneto svetainių blokavimas Lietuvos teritorijoje. Prieš metus laikogi turėjom panašią situaciją su palydoviniu transliuotoju. Taigi buvo papildytas pakitas įstatymas ir dabar problemos nėra, bet internetinė televizija, aišku, labai ženkliai trukdo veiklai mūsų retransliuotojams. Kaip dabar spręsti tą klausimą? Man atrodo, kad tas pavyzdys su lošimų įstatymu, tai yra precedentas ir analogiškai būtų labai tinkamas sprendimas ir manau, kad nereikėtų kažką išradinėti naujo. Šis Lietuvos radio ir televizijos komisijos pateiktas pataisas toliau nagrinės už šią sritį atsakingą kultūros ministeriją. Tačiau jis siūlo ne tik griežčiau reguliuoti, bet ir kitais būdais kovoti prieš dezinformaciją ir žalingą žiniasklaidos turinį. Žiniasklaidos suvokimas, apskritai kritinio mąstymo ugdymas, tai nėra toks dalykas, kurį pajusim per dieną, per mėnesį ar per tą patį pusmetį. Čia turi po truputį ugdyti visuomenę, būtent supažindinti ją su tom pačiom propagandos technikom, na, pavadinkime čia, kada apie kraštinumus kalbam, kaip jos veikia, kaip ką, tam, kad, na, būtent išugdyti pilietį, kuris galėtų savarankiškai be institucijų įsikišimo pasakyti, ne, čia netitinka tikrovės. Apie pokyčius televizijos retransliavimo rinkoje ir naujųjų technologijų įtaką, LKTA nariai bei Seimo vyriausybės ir kabelinių televizijų veiklą reguliuojančių institucijų atstovai diskutuoja birželio 1-2 dienomis. Pirmąją vasaros dieną trečiadienio svečio rubrikoje apie artėjančias premjeras, vasaros planus, kalbame su aktore Aiste Diržiūtė. Sveika, Aiste. Sveika. Per gana trumpą laiką esi apdovanota kaip ir metų aktorė kino pavasarį ir nominuota sidabriniai gerviai ir Europos mastu nugalėjusi. Sakyk,
kaip tave tai pakeitė kaip aktorę ir apskritai tavo dienotvarkė? Man atrodo, aktorystė yra tokia profesija, kad nori, jeigu tu tai tikrai myli, tai apdovanojimai ir neapdovanojimai, jie vienai per kitaip tave verčia ieškoti darbų, kurti tuos darbus, kurti projektus ir dalyvauti kaip įmanoma aktyviau. Žinoma, tas dalykas, akimirka, kad man taip susiklosti, jog buvau pakankamai ryškiai apdovanota, dienotvarkė labai, labai aktyviai ir greitai sudėliojo, kad ji yra pilnai ir gausiai užimta, bet tai nereiškia, kad tu nesieki ir neieškai dar ir dar daugiau, nes tas nuolatinis alkis, mano nuomonė, turi būti ne tik aktorius, bet šiaip kiekvieno žmogaus nuolatinis palydovas, norėti vis daugiau ir daugiau. Ne paslaptis, kad ta atskirtis tavo karjeroje, tas šuolis įvyko po Sangailės vasaros, tai turbūt, ar tu pati tikėjaisi tokio sėkmės daugiau? Ne, man atrodo, kai tu dirbi, tai buvo, mes filmavom prieš trejus, o dabar turbūt metus labai sunku skaičiuoti. Bet kai tu dirbi, filmuojasi, tai negalvoji apie tai, koks tai bus filmas, ar jis keliaus per festivalus. Jo labiau, kad Lietuvoj tuo metu, net mes kai filmavom, nebuvo tokio filmo, kuris būtų tiek keliavęs, jau kalbant apie nepriklausomą Lietuvą, ar būtų taip apdovanotas. Tai tiesiog, kadangi tai buvo mano pirmas filmas, pirma tokia patirtis, aš baigus tik antrą kursą buvau akademijoje ir tu ateini toks visą žalias ir nori griebti viską kaip įmanoma daugiau, mokytis, stengtis ir panašiai, tai tikrai nebuvo apie tai galvojama. Ir po to, kadangi filmas buvo ilgai montuojamas, garsinimas ir taip toliau tvarkamas, kažkaip tu tą darbą padarai ir padedi ir eini toliau. Ir staiga viskas užgriuvo tiesiog, bet taip dažnai gyvenime būna, kad tu mažiausiai tikiesi, viskas tau tiesiog atsitinka. Tai taip, būtent už tai, už tą filmą, už tai buvo apdovanota ir visiškai netikėtai. Dabar filmuojasi filme Tarp pilkų debesų, kuris jau iš anksto vadinamas vienas reikšmingiausių filmų apie Lietuvos istoriją. Tikrai, taip. Papasako plačiau apie savo vaidmenį ir filmą patį. Visų pirma, man atrodo, man yra be galo džiugu, kad toks filmas vyksta, kad apskritai pirmiausiai vyko knyga Rūta Šepetys Tarp pilkų debesų, kuri tapo visišku bestseleriu, puikiai parašyta, puiki istorija, įtraukta į dabar berods jau daugiau nei 50 mokyklų programas kaip privaloma, kaip privaloma yra Amerikoje ir taip toliau. Čia galima pasakoti ir gėdauti trambus taikingai, kiek galima. Jis yra jau dabar tiek Hollywood Reporter, tiek Variety, tų didžiausių žiniasklaidos taškų, kas liečia kiną ir panašiai. Labai labai svarbių objektų, labai daug yra kalbama, rašama ir panašiai. Ir mums tai yra savaime suprantamas dalykas. Mes šią trėmimo istoriją mokomės nuo mokyklos ir kiekvienas daugiau ar mažiau lietuvis yra, ir ne tik lietuvis, mūsų regiono žmonės yra paliesti to. Jeigu ne jų pačių seneliai ir proseneliai, tai jų kaimynai ir timie ir kažkas tok. Ir dėl to mums tai yra be galo jautru ir mes turim atitinkamą santykį. O jie, būtent užsieniečiai, tiesiog tik profesionalai, jie tai priima visų pirma kaip visiškai jiems nežinomą dalyką, naują, nes jie to nežinojo. Absoliuti daugumą aktorių prisipažino, kad ne, mūsų nemoko to. Aš gavau ir su labai laiminga, labai gražų vaidmenį, Joana, kuri yra pagrindinės veikėjos pusseserė ir geriausia draugė ir yra jos toks prisiminimas ir palaikymas būnant pačiose baisiausiose savo gyvenimo momentuose tremtyje, dar tik vežant ją, išgyvenant siaubingus dalykus. Tai yra jos pabėgimas į tą pasaulį, kai dar buvo gera ir buvo gražu, ir kur buvo jūra, meilės, pirmi džiaugsmai, maudynės ir taip toliau, mokykla ir panašiai. O koks vaidmuo dar vienam projekte, ar ne, šokis su velniu, kuris netrukus pasirodės? Taip, tai dar vienas dalykas, į kurį leidosi, nes niekada prieš tai neturėjau kažkaip džiaugsmo dirbti su studentais. Ir tos merginos,
nes tai yra išskirtinis dalykas tuo, kad žinant dabar visą kontekstą, kas vyksta pasaulyje, kaip yra kovojama, kad būtų daugiau moterims vaidmenų ir panašiai, kiek nedaug yra režisierių, režisuojančių ir panašiai. Tai yra projektas, kurio prodiuserė yra mergina, režisierė yra mergina, operatorė yra mergina, dvi pagrindinės aktorės yra merginos. Tada kostiumas, grimas ir net aikštelės dailė yra merginas. Visiška moteriška kompanija. Taip. Ir tai buvo taip nuostabu, tai buvo fantastiška patirtis. Gali kai kas žiūrėti studentų darbus kaip į studentišką, bet tai, su kuo susidūriau aš, tai buvo tikrai neką menkiau ir mažiau negu būna didžiausias aikštelėse. O siužetas apie ką? Ar neišduosiu? Siužetas apie... apie demonus. Ir nenoriu sakyti, kad ne, galėčiau pasakyti apie vidinius mūsų demonus, kad šiaip tai būtų taip banalu, kalbant apie tai. Tai yra apie šokį su savim ir savo sprendimais ir savo demonais. Be galo laukiu, nes tikrai puiki karta ateina. Kokie planai vasarai? Neabejotinai daug noriu laiko pabūti su tėvais, nes reikia šiek tiek atsigauti ir pasisemti, vėl sugrįžti į knygas, sugrįžti į gamtą ir panašiai, nes metai buvo bepročiški. Ačiū Aistė už pokalbį ir gražios tau vasaros kūrybiškos. Ačiū Jums. Kauno Žalgiris LKL finalo serijoje išsiveržė į priekį. Trečiame mače titulą ginantis klubas savo namų arenoje 78-54 įveikė Klaipėdos Neptūną ir serijoje iki 4 pergalių išsiveržė į priekį 2-1. Puikiai gynėsi kauniečiai Neptūnui laisviau kvėpuoti leido tik pirmame kėlinyje. Vėliau per 3 kėlinius Neptūnas įmetė vos 38 taškus. Žalgiriui po 14 taškų pelnė Renaldas Seibutis ir Janas Vaugiukas. Tuo metu Neptūno komandoje 13 taškų įmetė Martynas Mažeika, 12 pridėjo Mindaugas Girdžiūnas. Primename, kad pirmąjį LKL finalo serijos mačą laimėjo Kauno klubas, tačiau šeštadienį Klaipėdoje jis buvo tiesiog sutriuškintas 22 taškų skirtumu. Ketvirtasis mačas vyks šį penktadienį Uostamiestyje. Šiąnakt Lietuvoje vis dar laikysis 13-17, vietomis 19 laipsnių šilumos, kritulių nenumatoma. Rytoj diena bus debesuota su pragiedruliais, termometrų stulpelis kils iki 26-27 laipsnių aukščiau nulio. Nuo penktadienį vietomis gali trumpai palyti, tačiau šiluma nekris, temperatūra svyruos apie 23-25 laipsnius. Tiek naujienų įpusėjus savaitei, šilto vakaro ir iki rytojus.